дальше на то, Эдвилька дянул. Между клиги, что почу на то, что и сами и Вико, Вильню жиду, вешался в библиотеку с отдаю. Че было и премьерас, и культурас министрас, и до Сеймо нарю, и амбасадорю. Была пойти музыка, был отмектас куринис из помештос книгос, куря параше Анатолию Шендерову. 10 metų jubiliejų mes nutarėm, kad reikia švęsti neoficialiom nuobodžiom kalbom, kur mes girtume, nes kiek daug mes nuveikia, o mes iš tikrųjų nuveikia, bet svarbiausia, mes išnešiojom šiokį tokį kūdikį, kuris dar labai labai plaukuotas ir labai mažytis. Ir vadinasi Vilniaus žydų teatras. Tai jūs turėsit jį pamatyti tik išviniotą iš vystiklų. Linkiu jums gero vakaro ir turiu tik tai pridėti, kad šitą renginį parėmė, jo parengimą parėmė Lietuvos kultūros taryba. Ir kad pažvelgtumėt į mūsų bibliotekos Facebook'o sieną, kur bibliotekos iniciatorius ir pagrindinės knygų kolekcijos dovanotojas Vaimanas Brentas taip pat tarė savo sveikinimo žodį. Linkiu, kuo geriau praleisti vakarą. Smėlėtų upės krantų ir paragavo pirmą jaunystės bučinį, saldų kaip medus. Aišku, kyla klausimas, kam mums duos prisiminimai apie pasaulį, kurio nebėra. Laikas sutrypia mūsų džiaugsmus ir atmintis yra vienintelė mūsų paguoda. Visus vilniečius vienyje bendras ilgesys, kuris niekada neišblės ir neužges. Visus vilniečius jis jungia prisiminimų siūlais, nematomais, bet stipresniais už stipriausius lynus. Dar leiskit mums papasakoti jums apie Vilnių, kurio ilgimės, apie mūsų gimtąjį miestą Vilnių. Pinigai. 12 Vokiečių gatvės name, kurio vartai vedė į platų sinagogų kiemą, būstą nuomojo žydas. Tačiau niekas negalėjo suprasti, kuo jis verčiasi, iš ko gyvena. Net Vincentis, sargas, kuriam visas namas buvo tarsi atversta tortų kaladė, nežinojo, kaip tiksliai raportuoti cohui, mūriuko savininkui, kuomgi tas žydas kvepia, iš ko jis verčiasi. Cochas iš anksto turėjo žinoti, kaipgi bus su nuomos mokesčiu. Ir iš Vincenčio raporto jis suprasdavo, kas jis stengia mokėti laiku, o kieno reikalai prastesni. Kiekvieno nuomininko išgalės Vincentis matavo pagal tai, kiek kartų anas, grįždavo namo po vidurnakčio ir susimokėdavo už vartų atidarymą. Jeigu įplaukos mažėdavo, Cochui jis raportuodavo, kad tas nuomininkas susimokėti negali, nes taupo kiekviename žingsnėje. Ir tuo metu Cochas atvykdavo savo neužaugą ponių pakinkyto vežimaičių ir pasišnekėdavo
su nuomininku ir pasiūlydavo verčiau jam išsinuomoti kitą būstą, pigesnį. Tačiau šitas žydas nuomos mokestį mokėdavo iš anksto. Jis ne dienos nevėluodavo ir kiek tik Cochas besiteiraudavo Vincenčio, iš kur tas žydas imas pinigų, Gojus negalėjo atsakyti. Gyveno žydas palėpėje vienas, be šeimos. Jis daugiau sėdėdavo namuose, nei pasirodydavo sinagogų kieme. Vincentis kartą pas jį užėjo atseit pasiteirauti, ar nutekamasis vamzdis neatitrūkęs nuo sienos, ir pamatė žydą sėdinti prie stalo, ant kurio buvo primėtyta baltų popieriukų ir įvairių spalvų kreidė. Tad kitą dieną Vincentis raportavo Cochui, jog žydas verčiasi etikečių paišymu. Ir tikriausiai piešė jas smuklininkui Bergeriui arba atstininkui Borovskiui. Tačiau Cochui galvoje netilpo, kaip galima piešti etiketes rankomis, o nespausdinti spaustuvėje. Ir Cochas pagalvojo, kad nors Vilnius ir kupinas pamišėlių, tačiau galimas daiktas, jog atsirado dar vienas, kuris nusprendė konkuruoti su spaustuve. Tačiau tiek to, jeigu naktimis nebaukia ir laiku moka nuomą, tegul savo gyvena. Vilnius iš tikrųjų nestokojo pamišėlių. Visas sinagogų kiemas knipždėte knipždėjo keistuolių. Jutkė merga. Tiek žiemą, tiek vasarą persikėdavo visas mergaites ir moteris, kurios tik pereidavo kiemą. Patiliukai šnipždėdavosi, jog jis joks pamišėlis, o to įrodymas buvo tai, jog senas moteris jis praleisdavo. Buvo ten ir gedalkė kantorius, kuris sakydavo, jog jo neįleidžia sakyti pamokslo į sinagogą vien dėl to, jog jis neturys lakuotų batų. Pamišėlė Rochale įsivaizdavo esantį rūmų dama ir nuolat dėvėjo krinoliną, kurį gavo iš Vilniaus žydų teatro. Isersonas ant laidotųjų maldyklos laiptelių pamokslavo ir reikalavo, kad paleistų pamišėlius, nes būtent pamišėlių namuose gyvena protingi žmonės. Šiandienės arbatinėje po Gaono maldos namų langais buvo pamišėlių klubas. Viena tik šiandienė galėjo juos suturėti, bet anas žydas nelankydavo šiandienės arbatinės ir nenorėjo turėti jokių reikalų su visa kvaišų šeiminėlė. Tik į vieną vietą sinagogų kieme jis kartą buvo užėjęs, į Strašūno biblioteką. Haikelis Lunskis, bibliotekininkas, pamatė duryse vyrą, kuris suglumusiu žvilgsniu klaidžiojo po knygų lentynas, jis priejo prie jo ir pasiūlė kėdę prie bendro skaitimo stalo. Paskui, kai pamatė, kad vyras sėdi lyg nuteistas prie stalo kampo ir jau gerą valandą skaičiuoja savo pirštus, tada jis priejo prie jo ir tyliai paklausė. Gal galėčiau ką nors padėti? Norėčiau sužinoti. Ką norėtumėt sužinoti? Ką sužinoti norėtumėt? Ką jūs norėtumėt sužinoti? Ko jūs čia atėjo? Ką norėtumėt? Apie žydiškus pinigus. Apie žydiškus pinigus? Prašom, o ką norėt sužinoti? Na juk kadaise mes turėjome savo valstybę, Eretz Izraelį. Kokie pinigai ten buvo? Haikelis Lunskis žydo klausimą praleido prausis. Tartum tas būtų paklausęs, kiek dabar laiko. Jis nuvedė lankytoją į kitą kampą ir pasakė, kad norint sužinoti apie žydiškus pinigus, vertėtų pažvelgti į daugelį knygų. Bet jei jūs jau atėjote į biblioteką, tai ką čia ir tikrai sužinosite. Toroje skirsnyje apie Saros gyvenimą parašyta, jog protėvis Abraomas užmokėjęs 400 šekelių už uolą Hebrone, kad galėtų ten palaidoti savo žmoną. Sara. Kai žydai kovėsi su romėnais, jie lydė monetas, kurių pavadinimas taip pat buvo šekelis. Šekelis. Pertraukė žydas Haikelio pasaką. Šekelis.
Iš ties gražus pavadinimas, kaip jūs manote? Na taip, taip, iš ties gražus. Taip, žodis po žodžio ir Haigelis ėmė suprasti, kas privertė žmogų imtis žydiškų pinigų. Jis netrukus įsitikino, kad žydo galvoje trūksta vieno balkio. Bet ana savo paaiškinimais taip aiškiai viską dėstė ir aistringai, jo Haigelis kelias minutės net nustojo šipsotis. Žydas pasakojo, jog gyvenas vienas. Sesuo siunčianti jam iš Johannesburgo pragyvenimui ir jis manas, jog kada nors tikriausiai susikūsianti žydų valstybė ir visos nelaimės tai tik patvirtinančius. Tad jis nusprendė pagaminti žydiškų pinigų šiai valstybei, nes valstybė be pinigų gyvinėkai. Jis jau senai apie tais galvojęs, bet nežinojęs, nuo ko pradėti, jis net nežinojo pinigų pavadinimo, dabar jis jau žinas. Pinigo pavadinimas – šekelis. Jis užrašysis ant kiekvieno banknoto žydiškas pinigas. Ir pats pasirašysis kaip valstybės prezidentas. Viskas būsė surašyta jidiška kalba, nors ten besikūrėjančioje valstybėje visi kalbėsia hebraiškai, bet jidiš geriau. Visi supras. Jis netrukus pradėsęs platinti ir pirkti viską tik žydiškais pinigais, o kartą per mėnesį išpirks visą emisiją lenkiškais zlotais. Ir šitaip jis pripratins visus Vilniaus žydus prie savų pinigų ir tai būsė pirmas žingsnis savo valstybės link. Prakalbus apie būsimąją žydų valstybę, Haigelis Lunskis pastebėjo, kad užgesusios žydų akis sužibo ir pradėjo degti tokia tykia ugnimi, kurią įpučia nečionykštis vėjelis, dvelgiantis vaiko svajone. Šitaip žydas įvedė Vilniuje žydiškus pinigus. Tai jam sekėsi nelengvai. Iš pradžių atmesdavo jo pinigus, net pupų pardavėjas moteris, kurios vaikščiodavo po miestą su dideliais puodais pilnais pupų, ir jas parduodavo melodingai siūlydamos karštos pupos atgaiva karaliui siūlyti negėda. Net ir jos. Nė puodelio nenorėjo parduoti už žydiškus pinigus. Nepadėjo net žydo patikinimas, jog jis garantuojas už kiekvieną grašį, jog po mėnesio išpirksės viską lenkiškais pinigais. Pupininkė Sara Mera seniausiai iš šio cecho paklausė, o kam iš vis tau reikalingas toks gešeftas? Tu ką negali normaliais pinigais mokėti? Zlatukė. O žydiškas pinigas ne pinigas? Sara Mera susižvalgė su kitomis moterimis ir pripylė pilną padelį šiltų pukinių pupų. Gautą šekelį jį ištyrė iš visų pusių ir nukišo į vidinę kišenę. Moteris ją guodė. Netekai padelio pupo, tai trenktasis mėgaujasi. Pamažu visa aplinka, nuo žydų gatvės iki pat Malkų turgaus pylimo gatvėje, priprato prie žydiškos valiutos. Šekelio kursas buvo 10 grašių. Kepėjas Prabė, dešimtininkas Taleikinskis, vaistininkas Frunkinas, taip pat prekydyžininkės, kurios pardavinėdavo po pusę silkės ir varškę šaukštais, visi pradėjo imti žydiškus pinigus po to, kai žydas kas mėnesį ateidavo išpirkti savo gamybos banknotų rezervą valstybiniais zlotais. Be to, žydas kiekvieną trečiadienį pradėjo eiti tarnybą sinagogų kieme. Tarp maldų Michne ir Maariv jis stovėdavo ant draugijos Tiferet Bahurim laiptelių ir keisdavo savo valiutą mažesnių kursų už 8 grašius. Viskas buvo tik dėl to, kad žydiškų pinigų cirkuliavimas plėstusi. Visas pereinamasis kiemas, kur buvo prekiaujamas senais daiktais, taip pat prekiautojas Gira Joši ir Itske Grikienis iš Lindynės pripažino šekelį tikra valiuta. Todėl žydas visada buvo apsuptas pirkėjų. Jiems šekelį jis parduodavo už 8 grašius. O tiems, kurie galėdavo sauliaisti pirkti tik tai sūrimą, druskingą silkių statinių vandenį, 2 grašiai buvo tikras kapitalas. Šeindelės arbatinėje šekelis buvo labai gerbiamas. Kai pridera valstybės prezidentui, žydas pakirždavo kokią išmaldą elgetai savo gamybos pinigais, o šeindelė už tuos pinigus duodavo arbatos ir rauginto pieno. Ji net kartą yra pasakiusi Isaksonui,
vyriausiam pamišėliui, jog šekeliai jai atrodo patikimesni nei Bunimovičiaus bankas. Žydas niekam neliko skolingas. Tiksliai kaip laikrodis, jis kas mėnesį pereidavo miestą ir išpirkdavo savo žydiškus pinigus. Net apremkė anarchistas, vyriausias dėvėtų drabužių prekininkas pereinamajame kieme, kuris į dievą netikėjo, pasitikėjo kaip tik žydo pinigais ir pardavė jam porą kelnių už šekelius. Žydas vaikščiojo naujomis kelnėmis po sinagogų kiemą su aplanku kaip koks bankininkas ir aprūpindavo visus žydiškais pinigais. Gedalkė kantorius sukalbėjo jam kaip prezidentui tinkamą palaiminimo maldą ir žydai ėmė rimtai aiksėti, kad jau pats laikas gyventi kaip žmonėms. O ką? Lenkams priklauso valstybė. Na, sakykim, anas išties trenktas. Vaikšto visur, vaidina prezidentą. Tačiau reikalas, kurį sumanė, jog vis dėlto šio to vertas. Padarioji Vilniaus visuomenės dalis būtų dar ilgai, ilgai žaidusi žydo svajone apie pinigus. Tačiau nutiko nelaimė. Kažkas ėmė padirbinėti šekelius. Nuėjo kartą žydas pas prabę į kepyklą atsiskaityti, o prabė ir pakišo jam krūvą padirbtų banknotų. Kas čia? Žydas būtų netekęs sąmonės, jeigu nebūtų jo aplėjęs skardinė vandens. Atsipeikėjęs, jis ėmė šaukti, kad tai ne jo šekeliai. Jo valiuta padirbinėja. O taip iš ties ir buvo. Žydas ant savo šekelių buvo nupiešęs keletą prijaukintų liūtų. Berniokiškais veidais, kurie savo plonomis it kėdės kojytės letenėlėmis iš abiejų pusių laikė baltai mėlyną vėliavą. Ant padirbtųjų šekelių buvo nutepliuoti du nutriušę žvėris be karčių, daugiau panašus į kates ant šiukšlyno. Iš žydo parašo taip pat teliko kažkoks kreivūzas. Dingo išgražintos, išdailintos raidės, taip tinkamos prezidentui. Ir suklastotų šekelių popieris buvo labai prastos kokybės. Netrukus jis ir šeindelės arbatinėje aptiko suklastotų šekelių. Taip pat pas Itskė Grikienį, prabė, pirmasis sukėlė skandalą, reikalavo pinigų, paskui jį kiti. Į žydo priekaištus, kodėl jie nežiūrėjo, ką jiems duoda, jie atsakydavo, kad galvojo, jog jis išleido naują valiutos emisiją. Ypač gaila buvo prie kidešininkės Zlatininkės, žydų gatvės kampe. Su septyniais padirbtais šekeliais išmilmino iš jos visą silkių atsargą, o dar ir kitų gėrybių. Prieš kokią savaitę žydas buvo sinagogų kiemo didvyris, o dabar visi jį užpolė su skundais ir klausė, kur tai matyta. Jis su savo žydiškais pinigais, jų ėmimu, keitimu, jis pusę Vilniaus iš proto išvarė. Ir vėl neįžino dėl ko. Vienu siučiu dingo visa šventė. Žmonės ginčiasi, tyčiasi vienas iš kito. Kažkoks nebisprotis vedžiojo visus už nosis. Garsas pasiekė raudonbarzdį policininką, kuris patruliavo žydų rajone. Valgė čontą Belfkės restorane ir pažinojo kiekvieną vardu. Reikalas jam nepatiko. Kaipgi atsirado žydiški pinigai Vilniuje? Lenkijoje! Ką čia žydai bus su mani? Avremkė anarchistas jį vos suturėjo pakišęs dovaną jo žmonai. Avremkė taip pat griežtų žodžių sudraudė žydą, kad tas liautųsi platinės žydiškus pinigus ir uždarytų savo banką. Rašė. Šitai baigėsi žydo prezidentavimas. Vargais negalais jis išlindo iš skolų už suklastotus šekelius ir liko be grašio. Kiek sesuo besiuntė, vis buvo per maža visoms reikiančioms burnoms užkimšti. Jeigu šeindelė nebūtų jo maitinusi savo arbatinėje, jis tikriausiai būtų kritęs negyvas. Žydas tik drebėjo, kad cochas, namo savininkas, nelieptų jam nežmintis, nes buvo atsilikęs su nuomos mokesčiu. Kad sėdėjo jis prie tuščio stalo savo palėpę ir laukė, kol ateis Vincentis ir pakvies pasišnekėti su šeimininku. Tos akimirkos jis sulaukė. Vieną rytą šavo švenčių išvakarėse atvyko cochas savo vežimaičių ir liepė Vincenčiui pašaukti žydą trumpai pasikalbėti.
Savininkas su nuomininku buvusiu žydų valstybės prezidentu, kuris savo valdas pats finansavo ir dėl to liko vien marškinis, stovėjo prie 12 Vokiečių gatvės namo vartų. Cochas paklausė. Tai kaip reikalai su nuoma? Žydas ėmė mikčiai, atsiprašinėti. Ir Cochas viską išklausė. Viską išklausė, tačiau žydo žodžiai nuslinko jo, nuo jo nutekėjo, kaip vanduo nuo žasies. Galų gale žydas užkimusiu balsu išmurmėjo. Patikėkite, ponė Cochai, pinigų aš nepragėjau. Mane apgavo. Suklastojo mano žydiškus pinigus. Kai susikurs žydų valstybė, ji šitos skriaudos neatleis. Cochas įsistebeilijo į žydą taip, tarsi būtų pirmą kartą jį pamatęs. Kai susikursianti žydų valstybė? O gal? Ir Cochas, kuris net būtų ėmęs pinigus iš žvirblių, kurie tupi ant stogo, staiga tokiu ramiu balsu pasakė. Gerai. Atneškit man visus šekinius, kokius tik turi. Tai bus už nuomą. Bet iki kol sesu atsiūs. Žydas atkečia Cochui visą ryšį. O sargas savo akimis nepatikėjo, kai pamatė, jog šeimininkas dedasi į kišenes spalvotus popierėlius. Cochas įsėdo į vežimaitį ir ėmė ginti savo neužaugą ponį ir pasileido per visą Vokiečių gatvę žvaliai šaukdamas Vio! Cochas skrido Vilniaus gatvėmis į tolimą stotį, kur žydiški pinigai būsė ištobulinti. Bet jis tos stoties nepasiekė. Jis, kaip ir šių pinigų kūrėjas, bei jų kaimynai, nuėjo žūti į panerius. Vien tik šekelis išgyveno. Pasiekė krantą toli nuo Vilniaus. Žydų valstybėje, apie kurią taip svajojo jo kūrėjas. Štai jis vieną koją šlubavo ir vilkti ją jam buvo išties sunku, bet daug gero priežodžio buvo pasiryžęs nueiti net į pasaulio galą. Taigi ir šiandien jis atsikėlė labai anksti ir atėjo į žuvų turgų. Vilkti tą savo prakeiktą koją nuo Savičiaus gatvės, kuris turėjo kamarėlę, tikrai buvo sunku, bet jis buvo pasiryžęs įvykdyti savo tikslą. Štai stovėjo jis čia ir klausėsi, žavėjosi. Dėl savo meilės tautos apie Rubinšteinas buvo likęs vienglumys. Iš tikrųjų, kad reikėjo jam piršo nuotakų. Net ir labai gerai. Jis liko vienglumis, visą sakydavo. Štai institute jam norėjo pripiršti aspirantę zeloną. Senmergė žydų valgį pradedant net 12 amžiumi specialistą. Bet Rubinšteinas savo lakę vaizduotę matė, kaip tam zelda žirkčioje iki instituto savo ilgomis ir jasomis, kaip gandras kojomis, vis kaip buvo skersa myžis, keiblina paskui ją. Tas vaizdas jam nepatiko,
Visas Vilnius jas išėjo. Taigi dabar stovi jis žuvų turguje ir klausosi tautosakos. Žuvų pardavėja Ruška visiškai paleidusi liežuvį. Aišku, Rubenšteinas iš ten, kur stovi, girdi tik vieną žodį iš dešimties, bet net ir nuo to, ką girdi, jam sekti svarbu. Ruška buvo koneveikė vieną moterį ir buvo pasigirdusi ją aptalžyti karpio uodegą. Ką? Pirmoji jį pastebėjo žuvų pardavėja Hana Merka. Ji pamatė jauną vyriškį besisukiojantį vienoje vietoje, be pintinės rankoje, ir tai jai pasirodė įtartina. Kad jis čia atėjo ne žuvų pirkti, tai aišku kaip diena. Jisai siūstas magistrato. Nes kągi daugiau galėtų reikšti toks malimas vienoj vietoj su pieštuku rankoje. Tik svarstyklė stebėti. Hana Merka labiau už kitas žuvų pardavėjas buvo linkusi apsverti pirkėjus. Bet tai jo kipūra mirusio atminimo malda gailėjosi. Taip gailėjosi, Šabesas Juelis jai net sakydavo, prikaišiodavo. Hana Merka, tu geriau mažiau verk, bet teisingiau sverk. Bet Hana Merka nebuvo kokia tai apsiblauselė. Ji iš karto ėmė žyvinti į poną Rubinšteiną savo auksinių priekinių dantimi. Ponuli, aš jums dabar tokį gražų kilogramą gyvulinų pridėsiu, jūs jį vos namo patemsit. Rubinšteinas sumišo ir nežinojo, ką atsakyti. Jis kaip žioplys žiūrėjo Hana Merka. Jos skruostelį nuo gyvulinos prekybos tiesiog liepsnojo, o akis tokios linksmos. Aš jums dar porą ūsorių pridėsiu, taigi jūsų žmona nežinau, kaip jumis džiaugtis. Galų galia Rubinšteinas išsinėjo, aš neieškau žuvų. Nu, ko turiu, to duriu. Ko ieškote? Aš, matot, ieškau prakeiksmų. Aš iš tautosakos institutų. Ko? Prakeiksmų žodėlyčių pertarų, žydimų. Aš girdėjau, kad jūs šnekate. Oi, tai jūs ne iš magistrato. Ne, iš tautosakos. Oi, taigi aš galvau, kad jūs iš magistrato. Taigi, jeigu jūs ne iš magistrato, tai jūs galite skradį į žemę prasmegti ir tik žuvį palikit. Ir Hana Merka, patenkinta, kad taip lengvai įsisuko iš šitos situacijos, riptelio per visą turgų bobams rodinama į šitą keistą žydą. Moteris, va šitas žydas prakeiksmus renka. Nu, kuri nori taip jiem prekiu? Kaip pat aplink tautosakininkas susidarė durelis. Visas žuvų pardavėjas norėjo pasižiūrėti į keistuolį. Rubinšteinas dar bandė jums aiškinti apie tautosakos reikšmę ir jos uždavinius bei kilnius tikslus, bet jos neleido jam net prasidžiuoti. Kad jūs kėti pralėtų grįstantą, tai jis įskleistų. Minkštas buvo tonas tavo galvos. Sirma prasidėjo savo juokėjus ir prakirksmais. Neleido jam nepralėtų. Po tokios nesėkmės Rubinšteinas kuo skubiausiai paliko žuvų turgų. Hanai Merkai suspaudė širdį. Pirmai visai nebuvo pastebėjusi, kad jis velka koją. Ji apgailestavo, kad buvo kalta dėl tokio susibėgimo. Gal jo darbas priekaištavo pati savo. Rubinšteinas nurijo iš didumą ir sugrįžo į žuvų turgų, bet ne pas visas pardavėjas, o pas tą vieną, pas Hana Merka. Ir atrodytų, kad ant jos turėtų labiausiai pykti, bet iš tikrųjų, kad ir kiek bandė, jis negalėjo savyje sužadinti jokio pykčio jai. Jis jau keletą naktų blaškosi savo gultę, savo siaubame gultę ir prisimena, kad jis ne tik tautosakininkas, bet ir šioks toks vyras. Ir, aišku, jis visą gyvenimą rinko medžiagą, buvo prisisunkęs tautosakos ir galvojo, kad jam tikrai toli visos pagundos. Aš taip pat pasirodo kažką žuvų pardavė, Hana Merka, ir savo spindinčiais kvastukais ir viena šypsena išveda jį iš tautos kelių. Ponulis, prakeiksmu atvyko. Sudaužykim vartelius ir spirginkim blusus. Kirmeliaus toks svečias, nebuvelis. Rubinšteino užlėjo šilumą ir tai nebuvo prieš infarktinę būseną. Jis tiesiog užuodė tautosakos kvapą. Jos širdis apsaugojo ir jis žiūrėjo į Haną Merką. Jūs sakykit dar ką nors. Sakykit, prašau, dar aš užsirašysiu, ką jūs sakėt. Rašykit? Argi mažą Vilnį bepročių? Aš tik noriu žinoti, o čia jūs toks uždarbis, ar čia jūs išdyko buvimo? Būtų
jis vienas nepatingėjo ir pradėjo aiškinti Hanai Murphy apie tautosakos tikslus, apie jos naudą visai visuomenėje ir apie... Ne viską, ne viską, jis suprato, bet šitą suvokė. Jo, tuoj pradėjo rinktis ir kitos žuvų pardavėjos, norėdamas pasiklausyti, ar jį įsitempė. Ištempė ausis, Cirla lošė, pravda. Ir Ruška. Ir jau jos norėjo pradėti patyčias, bet Hana Merka neleido. Ir suriko, jeigu jūs norit teikti žmogui prekę, tai prašau, teikit. O jeigu ne, tai neždinkitės jūs lyg... Hana Merka dar norėjo šitą pridurti, bet susizgribo. Hana Merka susigėda prieš Rubinšteino. Tautos sakininkas tą dieną labai daug lobinio susirinko, bet išėjo namo labai patenkintas. Hana Merka jam pasakė, kad šeštadienį ateitų į Trakų gatvėje esantį sodelį. Esą bus galima šiek tiek pasikalbėti. Aspirantė Zelda. Sėdėjome šaliame instituto kambaryje ir rašė apie žydų valgį Sileiskis. Drauge įkramtė duonos riekę, plonai patepta varškė. Tiek kramtimas, tiek rašymas jai sunkiai sekėsi. Krūminis dantis klidėjo. Su valgiu Sileiskis taip pat negalėjo susidoroti. Vienoje knygelėje buvo aptikusi nuorodą, kad tai yra tešlos gumulėlį minkyti meduje su aguonomis. Kitoje brošiūroje buvo pasakyta, esą tai sausainis, apibarstytas migdolais. Nuo abejonių, kurią versiją pasirinkti, jai dar labiau maudė širdį ir dabar jį mielai būtų užvalgiusi kokio nors šiuolaikinio valgio. Pastaruoju metu Zeldai labai nesisekė. Ji buvo pirkusi Norzo gatavų rūmų krautuvėje naują apsiaustą, ne dėl savęs. Dėl Rubinšteino. Gal jam tada šaltų į galvą pasimti ją į Gerštino choro koncertą. Bet kur tau? Rubinšteinas net jos pusę nežiūrėjo. Sėdi viename kambaryje, stalas prie stalo. O jis? Nieko. Labas rytas, viso gero. Vaikšto po kambario. Iš kambario į kambarį su tautosakos rinkiniais. Didžiuojasi lobiais. Visiems patinka. Tapšnuoja per petį daktaras Weinrachas. Instituto direktorius jį pasveikino. Susipažinęs į kažkokią žuvų pardavėją. Atsilikusiu elementu. Semia iš jos savo žinias, kad bent būtų moksliška. Nepainėtų darbo su asmeninėmis simpatijomis. Institutą pasiekė gandai. Esa jos matė draugę sėdinčių šeštadieniais pilies kalno papėdėje. Zelda atsikėlė nuo savo staliuko, ėmė žingsniuoti po kambarį ir liežuvį tikrinti klibantį krūminį dantį. Kaip jis ten? Drauge jį giliai pusavo. Štai tau mokymosi, ieškojimų, knygų grūžimo rezultatai. Paprasta moteris iš gyvenimo semia daugiau malonumų, negu ji su visu savo mokytumu. Ant Rubinšteino stalo gulėjo jo užrašai.
Zelda, kreivai pažvelgė į juos ir iš tai dideliame baltame lape buvo pakeverzota. Tautosakos tyrimo medžiaga užrašyta iš moters Hanas Markos Soloduski, žuvų pardavėjas Vilniaus žuvų turguje posakiai. Jeigu jau esi šuo, nebūk kiaulių. Kai nevykėlis pjauna gaidį, gaidys nukiutina savo. Nuo meilės jį įgyja Zeldai skaudantis dantis trukdė toliau skaityti. Tai tik viena akimi žvilgtelio į rubriką prakeiksmai. Kad tave neštų ir gėdotų. Minkštas balkonas tam galvos. Ant tavo žarnų skalbinius tečiavo. Daugiau Zelda neišlaikė. Skaniai nusispjovė. Ir nuėjo prie savo staliuko ieškoti valgio sileiskės. Хана Мерка ėmė ateidinėti į turgų švarę prijuostę, kad jeigu iš kur nors nukristų ponas Rubinšteinas, jai nebūtų gėda. Hana labai norėjo patikti Rubinšteinui. Ėjo antrijos našlavimo metai, Arkė buvo geras vyras, bet kas iš to, jeigu jo nebėra? Visas žuvų cechas veržėsi prie Hanos Merkos. Bet kas jai galėjo patikti po Arkės? Nebent toks žmogus kaip Rubinšteinas. Visas žuvų turgus jau žinojo, kad jis mandagus, rašo knygas. Hana Merka vaikščioja lyg apdujusi. Jeigu nežiūrėti šlubumo, tautosakininkas visai nebjaurus vyras. O kur dar garbė? Tos pačios žuvų pardavėjos dabar visai kitaip su ja kalbasi. Oi, kad jūs žinotumėt, ponas Rubinšteinai, kiekvienas padaras, kuris spurda, reikalingas užuovėjas. Nu, pavyzdžiui, imkim, nu, tokią durną žuvį kaip koja. Prieš imdama žaisti, netikrus, ji tik šas pasivalo upės dugną savo uodegą ir turi būstą. Nu, o ką jau kalbėti apie žmogų? Taigi, vienišam net pirtynė gerai. Kas nugarą patrins? Nu, aišku, toks galvočius kaip jūs, tai galit, kaip sakoma, turėti grafienę. O, pavyzdžiui, imkim įsirkę, keverzą. Nu, toks... Nenoriu nebūnau susiteršti. Sodelėje, Trakų gatvėje, reto žmonių. Hana Merka sėdė išsipuošusi su garbanėlė ant kaktos. Suolas, ant kurioje sėdė, yra paskendęs geltonose krintančiose klevų lapuose. Rubinšteinas sėdė ir žiūri į Hanos Merkos burną. Jam svarbiausia įsidėmėti kiekvieną žodį, kuris išsprūsta iš jos burnos. Kitas jo vietoje prisislinktų arčiau, leistų savo šiek tiek paišdykauti, bet Rubinšteinas sėdė ištiesęs koją, kad jau kaip duoma, neperžengsi ir galvoja, kaip sudėti visus žodžius į rinkinį. Ponia Rubinšteinai, gyvenime yra svarbus trys dalykai. Tai pirtis, miegas ir geras žuvies gabalas. Aš sakau, tai turėdama jūs galvoje. Žuvies. Nu, ką mums čia šalti, aukšinti žiaunas, namuose turiu viską. Galim arbatos užsivirti, marinuotos lydekos gabaliukas irgi atsiras. Tai nereikia, tai tiek stengtis, kam čia tiek vargti, čia visai nėra taip šalti, visai kam jums vargti, ką stengtis, ką čia stengtis?
ginklų zapriešų į kaktą. Nuo vakar dienos jau turiu tokį apkepą. Taigi karaliams negėda pateikti. Einam, ponio Rubinšteinai, jūs užkasit. Proto reikia ieškoti lėkštėje. Rubinšteinas vis dvejoja, bet Hana Merkel neustoja įkalbinėjusi ir galiausiai įkalba. Jie atsistoja ir Hana Merkel eina jam iš skeikojo šono. Kartais jį paima jį už parankės. Rubinšteinui apsisuka galva ir jis net negirdi, ką šneka Hana Merkel. Tai iš tikrųjų rudens judesys veda jį pas ją į namus. Hana Merkel pasidarė išauklėtą. Ėmė saugoti žodžių. Žuvų pardavėja Ruška jai patarė. Jeigu norinti patikti tautosakininkui, turi liautis aušinti liežuvį. Anas žmogus švelnus, o ji kartais tokį žodelytį paleidžianti, burną galėjo išsiplikyti. Hana Merkel labai norėjo patikti Rubinšteinui. Visas žuvų turgus jau žinojo, kad Rubinšteinas užeidinėja pas Hana Merkel. Vilniuje taip jau buvo. Pavyzdžiui, aktorius Bizdūnas ėmė į žmonas vištininko dukterį. Hana Merkel ateidinėjo į turgų susišukavusi, apsiavusi bateliais, anerkė sauliniais batais. Visi žinojo, kad kvepia vedyboms. Tik viena žuvų pardavė Ruška tuo netikėjo ir sakė, žinot, iš to Rubinšteino dar iššoksinti tokia varlė. Jis nežvejys, girkės užygoje jis nesėdi, tad jis tikriausiai prekiaujas moterimis Argentinai. Ne kitaip. Bet Rubinšteinas nustojo ateidinėti iš vulturų. Tiesiog jis paprasčiausiai susirinko pakankamai daug medžiagos ir vakarais ją apdorojo. Hana Merkel nesuprato. Kai buvo skarmaluota, susisukusi, tai tautosakininkas kas mielą dieną prisistatydavo prie jos geldos. O kai jėmė kiekvienam pirkėjui linkėti valgykite į sveikatą, primesti žuvelytę viršaus, jis kažkodėl atšalo. Bet Hana Merkel darė viską, kad patiktų tautosakininkui. Aną vakarą ji visą dieną, visą vakarą išlaukė jo namuose. Nuo kiekvieno durų girkštelėjimo jai širdis apsaldavo. Jinai jo laukė, o jis neatėjo. Kitą dieną Rubinšteinas sutiko ją prie įėjimo į institutą. Jis sustojo ir stavo ištiktas. Žaidžiui vidurį gėdinosi, dėl pusė dienos laukė tiesiog prie Rubinšteinas sumišo, jaugi jis sukėlė Hanai Merkel klaidingas mintis. Pone Rubinšteinai, jūs galvojate, kad Hana Merkel tai prakeiksmų ir priežodžių maišas, kurį atrišė, įkišė ranką ir įsitraukė knygoms rašyti? Hana Merkel taip pat turi širdį. Tai nesielgiama su moterimi, kai matoma, kad jį linksta į jūs. Jūs turėjote iš karto pasakyti, kvailos žuvies pardavėjus jums reikia dėl prakeiksmų. Tegu būna jums į sveikatą. Pirmą kartą gyvenime Rubinšteinas pajuto savo prakištą gailumišką gyvenimą. Jis dar žiojasi sakyti, kad viskas ne taip, kaip jį mano, kaip... Bet jinai jau buvo dingus už Bivulskio gatvės kampo. Prislėgė tautosakininką kartijo dalia, pirko jis žalią kuprinę ir iškeliavo į kitą miestą tautosakos. Thank you.
Bet banga turėjo lindinę mėsininkų gatvėje. Tai buvo žinoma vieta. Sekėsi pavydėtinė. Ten visada būdavo pilna dėl Tamaros. Vilniaus vaikinai prie jos lipte liko, o penktadienio vakarais jinai laisvos minutės neturėdavo. Berta buvo didelė šikštuolė. Norėjo aprėpti pasaulį. Ir pradėjo jį aprėkti Tamarą ir persekioti ją. Tai kalbanti pernelyg garsiai, tai nusijuokianti netinkamu momentu ir paleidžianti svečius dar prie viso ko. Gal Tamara būtų norėjusi skriauda, nes vis dėlto Bertos lentynėje buvo gera ir šilta. Bet Berta vieną penktadienio vakarą iškrėtė tokį pokštą, kad jau buvo per daug. Tiek per daug, kad Tamara pralaukė šeštadienį. Ir iškart sekmadienio rytą pasiėmė savo kuparėlį, susidėjo porą suknelių, su visais romano šnipė Regina tesiniais, kurios pirkdavo kiekvieną penktadienį, ir paliko Bertą. Verslo merginos patarė neišeiti Tamarai. Nuryta juk ne viena šeimininkė skriauda. Bet Tamara ilgšė turėjo savigarbos. Nors didelė ponė Vilniuje ji nebuvo ir žaliojo štralio kavinėje nesėdėdavo. Tai kodėl Tamara paliko Bertą? O buvo šitaip. Penktadienio vakarais Tamara aplankyti buvo pripratę visi nulatiniai jos kavalieriai. Itske Zuikis, Zacharkė Belusis, Senderis Mikčius iš Žydų gatvės, gaisrininkas Mendelis, ir dar ne vienas. Visi susėsdavo ant suolo pievinėje ir laukdavo savo eilės. Nusiprausę, nusiskutę, kaip priklauso šeštadienio išvakarėse. Iš sėdinčiųjų įsiskirdavo Heršins. Neužauga. Jo kojos nesiekdavo žemės. Tamara jį ypatingai myluodavo. Nes jis nepripuldavo prie jos kaip prie kokio čiolnto ar kugelio, o šiaip turėjo proto atsinešti maišelį saldainio ar kokį gražų žodį pasakyti. Buvo jis vyras, dėl kurio visos Vilniaus moteris pešas. Pagal savo jėgas jis turėtų pasilikti visą naktį, bet vos galėdavo užsimokėti už vieną apsilankymą. Taigi gulėjo po to su jie ištiesi savo trumpas kojas, kurios nesikai ją iki aukšnų ir prašė. Tamarėlė, leisk man dar pagulėti šalia tavęs. Nes minutėlė. Tamarėlė, leisk man pagulėti šalia tavęs nors valandėlė. Noriu pajusti vedusio vyro malonumą. Noriu pajusti vedusio vyro malonumą. Tamara nė žodžiai nepasakė. Pasinaudojo Heršelio svajonę, kad atsigaivintų stiklinę šaltos arbatos, kurią buvo prisipylusi, bet negalėjo prie jos prieiti visą vakarą. Berta pamatė, kaip keli vaikinai pakilo nuo suolo ir ketino išeiti. Ji taip pat girdėjo, kaip Senderis Mikčius patarė persikirti pas akiniuotoją Esterką. Ši turėjo lindinę pylimo gatvę prie Malkų turgaus. Jis dar ir išmikčiojo. Ko čia tu tupė, kaip vištoms ant kiaušinį pasmokyt? Ir kadangi Heršelis gulėjo šalia Tamaros ir mėgavosi akimirką, Berta Anga ėmė baladoti kumščiai Tamaros duris ir šūkauti. Heršelį, kad gaisras tau pats, žinai kur, kad tau gaisras sukeltų? Kaip toks tu neturėtum čia penktadienį eiti, penktadienio vakaras užkištas. Tu man pysni gadinė. Tamara tempė kaparėlį pas draugę. Pasleika juodąją, kuri gyveno Škaplierių gatvėje, už stoties. Ji ėjo ir visa virte virė ant Bertos. Ana visai užmiršo, jog šio amato merginos taip pat turi širdį, jausmus, kaip dainuojama žydų teatre. Juk ji dirbo ne prie maksų sukimo, kur reikia greitai pašauti tešlą. Ir kągi ji
Savo dautą jau užsipuolė. Peršėlį, patį vargingiausią, kuris visam Vilniui neturi net prie ko prisiglausti. Pasileika Tamara turėjo laiko pasklaidyti knygelę. Iš visų jos sąmatų merginų ji buvo bene raštingiausia. Net ėmė knygas iš Meficei Haskala bibliotekos Pylimo gatvėje. Tiesa, ji turėdavo kreiptis į bibliotekininką Krasnį, kad tas jai patartų ką skaityti. Jo nurodama, Tamara paėmė knygelę, kurią parašė kažkoks tai Diuma. Ir vadinasi Dama su kamelijomis. Ji skaitė istoriją savo draugį Leikai Juodai. Ir abi dvi gerokai paverkė. Ypač pabaigoje, kai Dama su kamelijomis, kuri visai nebuvo dama, ir valgė tą pačią karčią duoną iš gulėjimo svetimose lovose, kai ta dama ėjo mirti. Kai Siokė Kaganas, laikraščio Vilniaus Top Vilniaus gana korespondentas, sumanė įsteigti Vilniaus prostitučių profesinę sąjungą, Tamara pirmoji tarė žodį. Tai jinai iškėlė klausimą dėl viršvalandžių, kurių savadautojai limbinių savininkai nenorėjo pripažinti. Iš profesinės sąjungos nieko neišėjo, kaip ir iš kitų Siomkės projektų. Bet Tamaros leksikone nuo tų laikų išliko užsienietiškų žodžių. Kaip eksploatacija, klasinė sąmonė, generalinis streikas. Tamara metė savo amatą. Ji gyveno pas Leiką, kuri buvo įsinuomojusi kambarį Škaplieriaus gatvėje. Tolokai nuo miesto. Leika gyveno iš to, kad atsivesdavo pas save atsitiktinių svečių, pagyvenusių žydų iš svetur. Iki galėjo paremti draugės žibos lėkštė ir stiklinę arbatos. Tamara dėl to labai kentėjo. Ieškojo, kur užsidirbti grašį, bet nieko gero nepasitaikė. Berta Anga kvietė ją atgal, bet Tamara turėjo pakankamai savigarbos. Vienintelis, su kuo jis susitikinėjo, buvo Heršelis. Bet iš Heršerio galėjai turėti daugiau meilumo, nei lėšų pragyvenimų. Siomkė Kaganas labai norėjo padėti Tamarai. Jis joje matė prakeikto kapitalizmo auką. Kapitalizmo, su kuriuo jis taip aršiai kovojo visą savo jaunystę. Tad dar sykį pabandė įgyvendinti savo planą. Atidaryti Vilniuje meilės mokyklą. Apie šį projektą buvo parašęs straipsnį į laikraštį. Pabrėžė svarbą, garbę, kurią tokia mokykla pirmoji pasaulyje atnešinti Vilniui. Ir nurodė dvi pedagogės. Tamara Šimeliškytė. Ir Lėja Bienerytė. To verslo sluoksniuose žinomas pravardėmis kaip Tamara Eikšė ir Leika Juodoji. Tai taip jas pristatė skaitytojams, Siomkė Kaganas savo straipsnį. Tamara to netikėjo. Jau kartą buvo pabandęs. Net iškabą buvo užsakę, bet iš sumanimo nieko neišėjo. Vis dėlto Siomkė nenuleido rankų. Jis išėjo į miestą ieškoti mokymo priemonių. Jis taip ilgai knaisėjosi mažoje Fukso knygų parduotuvėlėje Vokiečių gatvėje, kol sumetė, kad tik Haikelis Lunskis, Strašūno bibliotekos bibliotekininkas galys jam padėti. Tad Siomkė nuėjo pas Haikelį paklausti, kaip šis galys jam padėti. Haikelis Lunskis priejo prie nuošalios spintos bibliotekoje ir ištraukė iš ten ploną knygelę, brošiūrėlę, kur buvo surašytos visos taisyklės, kaip miegoti su moterimi ir kaip patenkinti vyrą. Haikelis Lunskis glostė brošiūrą, perspausdinta iš seno rankraščio, kurio amžius matuojamas šimtmečiais, o autoris buvo nenurodytas. Hebrajiškai brošiūra vadinosi Ahava Betanogim. Žydų kalba reikštų meilės malonumai. Siomkė toj pat pasiūlė Lunskiui išversti brošiūrą į žydų kalbą. Anas šipsodamas įsibarzdą atmetė jo pasiūlymą. Siomkė, mokslą, kurį tu nori pradėti Vilniuje, mūsų išminčiai jau atskleidė žmonėms anksčiau negu tu. Čia Amerikos nedras. Nepadėjo Siomkės argumentai, kad šis dalykas galys turėti didelį pasisekimą, galys išjudinti pasaulį. Tik pagalvokite, meilės mokykla Vilniuje, kuri naudojasi mokymosi priemonėmis iš originalių žydiškų šaltinių, tiesiogiai remiasi rabinų
literatūra. Haidelis Glinskis skandriai išklausė samkį iki galo ir kišo brošiūrą atgal į spintą per kitų retų knygų. Tamara nepasikliovė Siunkė ir jo fantazijomis. Todėl ėmė ieškoti darbo. Pradžioje jį ketino atsistoti turguje su krepšiu vištų žarnokų, bet turgos bobos neleido. Ir nelik daug pardavėjo pridėgos savo prekėmis. Tada jį nuėjo skirdyklą paukščių pešti. Tenai moteris atvirkščiai maloniai priėmė. Nedaug laiko te praėjo ir Tamara atsivedė į darbą lieka juodai. Taigi abi sėdėjo iki asmens paskendusios vištų ir žasų plunksnų pusnėse ir vis prisimindavo praėjusius metus, kai iš vieno svečio turėdavo daugiau negu iš 10 nupieštų vištų. Leikos berniukas Elinkė, kurį jį pagimdė nuo atsitiktinio svečio, o tikino, kad tai buvęs pats pranašas Elės, bėginėjo po skerdyklą ir visos pešėjas gerėjęs juo. Kai kas Siunkė vis dėlto padarė dėl Tamaros. Jis įtraukė ją į būrelį, kuris slapta rinkdavo sveliame pastogės būtelėje Žygų gatvėje, Ramainės kieme. Ten ilgais vakarais sėdėdavo porą kelnių siuvėjų, keletą siuvėjų pameistrių, dvi siuvėjos, pirštininkas, o vaikinas alkanomis akimis gyrė jiems gyvenimą didžiojo Tarybų sąjungą po Stalino konstitucijos saulėje. Pavydėtume gyvenimą. Visi būrelės žinojo, ko Tamara buvo seniau. Sulysęs vaikinas ją pristatė, kaip buvusią buržuazinės santvarkos vergę. Tamara Ilgšė pešė plunksnas, retkarčiais lankydavo būrelį, jis stengėsi būti patenkinta savo gyvenimu. Nebuvo taip lengva. Kartais ją patraukdavo vėl užsisekti sijoną su ilgu skeltuku, pro kurį matyti jos ilgos kojos, užsivilkti atvirą bliuzelę, paimti į rankas lakuotą rankinuką ir atsistoti Savičiaus gatvėje prie Pikodilio kino teatro. Bet jeigu kas nors iš naujų pažįstamų pamatys. Ką jums pasakysinti? Pastogės būtelės Žygų gatvėje ją priėmė taip, lyg ji niekada nebūtų formavusi kas darbą. Taigi pasitenkino skerdykla ir knygelė iš bibliotekos. Bibliotekininkas Krasnis, kartą skubėdamas pakišo Tamarai apsakymų knygą, rinkinys vadinosi Liaudiškos istorijos. Kažkokia tverco. Iškart norėjo aprašyti kažkokio kito meilės romano su Dvikova. Bet buvo penktadienį skaitytojai skundėsi vienas per kitą ir ji pasitenkino šitą knygelę. Nuėjo iš Kabulėlių gatvę, pasveikė. Abi draugės, kaip duoti tarnarę tarybį, sėdėjo prie stalo ir tylėjo Elinkė mėgojo. Ant komodos pingsėjo šeštadinės žvakės, kurios uždegti leikai tapo įpročių, kai gimė jos kadišas. Buvo žuduo, smulkus lietutis barmeno į žemą langelį, kuris išėjo į sodelį, kaip įprasta tose vietose. Tamaras sklaidė istorijas ir kurtindama putnes lūpas kažką vapėjo. Leika rinko pažnotas trupinius nuo šeštadinės talpėsės ir tylėjo. Jinai pyko ant draugės. Kuri per visą vakarą nė žodžių jai neištarė. Ir buvo susidomėjusi tik savo knygą. Gal ir man pasakytum, ką tu ten kali? Tai čia tokie sunkiai veikiami apsakymai su daugybė hebrajiškų žodžių. Čia reikia rabinų būti. Tai kam tau galvą laužyti? Sekmadienį paprašysi kitos, kurią būtų galima įveikti. Vieną istoriją aš vis dėlto įveikiu labai su... Tai sakyk, su kuo? Su mintim. Tai norėčiau aš išgirsti tą mintį. Turiu tau perskaityti. Gal pirmiau papasakok iš viso, apie ką ten kalbama? Pasaka apie tris dovanas. Mirė žydas ir jo neįsileidžia į rojį, kol jisai neatneš į dangų trijų dovanų. O kam dangų reikalingos dovanos? Jeigu tu užduodi arkliškus klausimus, tai liksi be pasakų. Aš... Rašytojas rašo, tai gal pasiklausyk. Net paklausti nebegalima. Ir atnešė jis į dangų sektuką. Leika akivaizdžiai pabijojo paklausti, kam danguje reikalingas sektukas, todėl pridėjo. Žodžiu, miręs žydas atsinešė dar dvi dovanas.
maišelį Izraelio žemės ir šlikę. Bet ypač sektukas griebdavo širdies. Buvo tai, kunigai nuteisė mirti rabino dukterį, nes ta pasirodė gatvėje, kai iš bažnyčios ėjo procesija. Tada, prieš daugelį metų, žydas dar neturėjo teisės laisvai vaikščioti ne žydų gatvėmis. Jie rabino dukterį pririšo už kasų prie laukinio arklio vadegos, kad šoliuodamas vilktų jie grindinį. Bet kunigai paklausė jos, kokį priešmirtinį pageidavimą turinti. Ir rabino duktė paprašė sektuko. Ir gauti sektuku jį prisisegė suknelę prie gyvos kojų mėsos, kad nematytų jos moteriškų vietų, kai arklys šoliuos gatve ir suknelė pasikels nuo vėjo. Prie gyvos mėsos? Taigi girdė. Žmogus eina mirti. Argi jis nebeturi kitų rūpesčių? Koks jiems skirtumas? Tai čia ta mintis ir yra. Jį mirti ėjo, bet rabino dukterimi neišliko, o neištižo. Reikia gušvelioje pečiais, abejonė, ar rabino duktė Pereco apsakymą buvo teisi, iškreipė jos lūpas. Šitaip abi draugės, kurioms nutraukti nuo savęs suknelės svetimų žmonių akivaizdoje buvo kasdieninis dalykas, nuėjo miegoti su kiekviena su savo išvada. Tamara sėdėjo skerdykloje tarp plunksnų, kai kilo karas. Vokiečiai su rusais pasidalino Lenkijos valstybę 39 metų rugsėjo 19. Gražo ankstyvo rudens rytą. Vilniaus gatvėse pasirodė tankas su raudonomis 5-kampiomis žvaigždėmis ant plieninių šonų. Tamara nupurtė nuo priejuostės pūkus ir draugės su rusais nubėgo pasižiūrėti stebuklą. Visas Ramailės kiemo būrelis sukosi apie tankus, kaip artimi giminaičiai ilgai lauktose vestuvėse. Tačiau džiaugsmas neilgai truko. Iš viso kokias 6 savaitės. Naktį tankai, lyg prisėdę vežlį, išliaužė iš Vilniaus. Rusai padovanojo miestą lietuviams. Šie džiaugiasi dovana kokias 8 savaitės, kol sovietai nusprendė grįžti atgal, kad išvaduotų lietuvius nuo kitų valstybinių, nuo visų valstybinių rūpesčių. Tai atsitiko 40 metų, birželio 15 dieną. Tik tada visi, kurie rinkdavosi pastogės Vitelėje žydų gatvėje, pradėjo gyventi. Šaikė Eichelis, kuris Ispanijos pilietiniame kare neteko rankos, tavo miesto autobusų direktoriumi. Lamas, vyriškus klibelių valdytas, užėmė kino valdytojo postą. Braitė kelnių siuvėjas, perėmė Bergerio gazuoto vandens gamyklą. Iš vis, Vilnius pakvipo proletariato diktatūrą. Už Tamarą laidavo, jog jį esantį kairiųjų pažiūrų, ne nuo šiandien. Ir naujoji valdžia ją įsargino į mėsos kombinato sandėlį. Geriausiai pasisekė. Reikai juodai. Jį pasigavo raudonosios armijos leitenantą, šaunų cegėsą. Neįtin didelį geriką. Iškart jis jai nupirko baltą kaklaskarę, kaip įprastai leitenantų žmonoms ir nuėjo su jie gyventi iš Kaplierių gatvę. Kaklaskarė ant Leikos garbano buvo kaip sniegas ant užgesus anglių kurios. Buvo malonu ją žiūrėti. Leika tapo sava tarp kitų įgulo žmonų. Jie jau buvo pramokusi rusų kalbos tiek, kad sugebėtų paaiškinti kumutėms skirtumą tarp ilgų naktinių maškinių ir vakarinių suknelių. Atvykusios naujos damos buvo tikros, kad galima su naktiniais maškiniais eiti į karininkų klubą pašokti. Leika prie leitenanto truputį apsitrynė, gavo naują išvaizdą ir Vilnius jas. Nebepažinė. Tamara taip pat pabandė su keliais leitenantais, bet jai nesiklyjavo. Jis susirado kampą Šiaulių gatvėje. Kad netrukdytų savo draugės laimė. Iš tiesų buvo laimė. Šio leitenanto pavydama Leika su berniuku išsigelbėjo. Besitraukdamas iš Vilniaus 41 metais leitenantas įsodino Leiką su Elinke į garinį sunkvežimį, kuris jos nuvežė iš šalies gilumą. Leika norėjo pasimti ir Tamarą, bet skubas sąmyšis buvo pernelyg didelį. Leitenanto šūkovo bjauriai žodžiavosi, nes kiekvieną akimirką galėjo atvykti vokiečių desantas. O Tamara Eikšė? Ji nespėjo daug kentėti nuo vokiečių. Jau trečiadienį 1941 metų rugsėjo 17, kokios 10 dienų po Vilniaus žydų suvarimo į getą,
Jis stovėjo tarp bemaž 1300 savo gentainių panelių laukia. Vietovėje netoli miesto, kurią vokiečiai buvo parinkę Vilniaus žydams išžudyti. Tamara taip pat turėjo ypatingos laimės, jos nereikėjo varyti į getą. Ji ten jau buvo anksčiau. Šiaulių gatvė buvo pačiame centre, aptverto ploto skirto Vilniaus žydams. Pirmaisiais vokiečių šeimininkavimo mėnesiais Tamara sukosi šiandien bei ten truputį prekiaudavo žarnokais ir kartkartėmis pabendraudavo su nešiku Eržiniu. Kol įkliuvo lyg į vertetą. Savo amatą pradėjo būdama padavėja Pazuskė profesorių, kuris turėjo landinę arklių gatvę. Tai jis ir paprotino, jog dailiomis kojomis, jeigu jis stovėsinti gatvės sankryžoje, galėsinti užsidirbti pinigų. Ir štai atėjo įsakymas nusirengti. Tamara nenusirengė. Jis suleido pirštų nagus į purnes savo rankas ir nerodė nemažiausią ženklą, jog ketina atsekti bent vieną salę. Tamara nevykdė vokiečio, kuris stovėjo priešais ją su kulkosvaidžiu paliepimu. Aukštesnė už jį, apsivilkusi per kelinę suknelę, raudonom ir mėlynom gėlytėm, ji žiūrėjo budeliui tiesiai į akis ir nekreipė dėmesio į jo šūkalėlį. Ilgai jis nešūkalo. Po akimirkos Tamara jau gulėjo ant smėlio, perverta kulkų liupsnos. Šitaip ėjo mirti Tamara Ilgšė, paskutinioji paleistuvė Vilniuje. Moteris, kuris sužeista naktį išsikabino iš duobės, ir kuriai pavyko grįžti į vietą, visą tai vėliau papasakė. Tokių gyvų prakeiksmų ir tokiais nešvankiais žodžiais,
jo žmona ilgą laiką dvejojo, ar vyrui visi. Kartą lietui smarkiausiai pliaupant, jinai matė jį stovinti už namo su skardine vandens ranka ir laistinti lysvę agurkų, kuriuos jį buvo pasodinus. Paskui jis pareikalavo, kad vidurė savaitės jam ištroškintų čiolką. Jį nubėgo pasimėjo į Karelicą, paplavų priemė šio rabiną ir paprašė ištopos. Bijanti su bepročiu būti po vienu stovu. Šiandien jisai laisto agurkus lietu pliaupant, o rytoj jis galės aplėti ją benzinu, kad rūdis nuvalytų. Rabinas neėmė galvą jos žodžių, atsiai dar toli iki pamišimo. Bet kai ji ir toliau pasakojo, kad jos vyras visas naktis ir be paliavos kalbas šaukęs, kad Vilniaus žlugimas jau nebetoli, kad kas galys, turis gelbėti, Rabinas pagalvojo, o gal Įstersanas iš tiesų ne viso proto. Ką reiškia Vilnius žlugs? Čia ką mažmažys reikia sugebėti tokius žodžius iš to. Vis dėlto žmona turėjo dar daug verkti ir maldauti, kol gavo ištoką. Įstersanas šaukė, kad ne jis beprotis, o jo žmona, nes ji norinti skirti su juo, su paskutiniojo Vilniaus prašu. Kai religinis teismas sužinojo, jog Izdekstono pamokslavimai vis dažnėja, prakeiksmai darosi vis stipresni, nebeliko abejonių, kad jis baigtas pamišėlis ir su juo negalima bendrauti. Izdekstonas liko vienas. Jis įsikūrė laidotojų maldyklos priemenėje ir tapo visų Vilniaus pamišėlių komendantu. Mieste būda įvairiausių keistolių, kiekvienas su savo keistumu. Gelkė kantorius mane, kad melodijas galima užšaldyti arba tinuke ir jas išlaikyti iki velykų. Rochelė užsisekdavo krinoliną ir skeldavosi esantį karaliaus rūmų dama. Šneikė pastatydavo du primusus sinagogų kieme ir virdavo du kiaušinius skirtingose podeliuose. Nes matot, kiaušiniai labai mėgsta būti labai savarankiški. Maušė Engštarnas teigia, jog dievą reikia atleisti iš tarnybos, nes jis tvarko pasaulyje taip, kaip tinka. Maušė Engelšternu. Maušė Engelšternas taip pat turėjo savo vaistus nuo slogos arba taršinio. Po vieno tokio vaisto Izersonas vos neatsisveikino su pasauliu. Rūškana dieną jisai skėlė ugningą pamokslą, kaip paprastai stovėjo ant laidotojų bandyklos, tai laiptelių suplyšusių puspalčių keurais kaliošais ir kartojo savo perspėjimus dėl Vilniaus, kur ne vieno mūrą neliksė sveikę. Jis taip įsijautė į savo žodžius ir taip ėmė prakaituoti kaip vasaros vidury. Ir vakarai jis jau sėdėjo šiandienės arbatinėje ir gėrė blyškę arbatą, kuri jį davė jam be jokio grašigalio. Taip, paprastai, kaip Izdarsono. Tačiau arbata neįveikė Izdarsono kimurą. Tad Engelšternas, kaip mes jį dabar pervadinom, šokosi padėti. Kitą rytą jis nuvedė ligonį prie neries ir panėlė į šaltą vandenį. Iš ten ir Izersoną ištraukė, vat. O, kieta kaip metį. Metį. Žmonės. O, pavodžiu. Žmonės jį nuvežė į žydų ligoninę, ligoninės gatvėje, kur gydytojas Zarcinas jį slaugė. Kaip graf. Grafas jis gulėjo švarioje ligoninės lovoje ir ištiesino savo kaulus. Jau seniai jis bejautė balta paklodė aptrauko matraso minkštumą. Tiesa, laidotojų maldyklos Šameso žmona jam buvo parūpinusi šiokį tokį čiužinį, kad nemėgotų priemenėje ant pliko akmens. Bet čiužinėje šiaudų nebuvo. Medicinos sesuo Beličką atnešė jam šukas barzdai sušukuoti. Jį išmaudė, galvą ištrinko ir davė naujus švarius marškinius. Pas savo žmoną Nevaleivą jam nebuvo taip gera kaip ligoniniai. Iš didelio gerumo jis liovėsi pamokslavęs. Gydytojas Zarcinas kas rytą sveikindavo jį svetingų labas rytus. Ir klausdavosi, kaip jaučiasi. Kitai Įsersonas atsakydavo, kad jeigu net lūkimas, kuris kas kart vis atėjo prie Vilniaus, viskas būtų kuo puikiausiai. Iš medicinos sesers Beličkos gydytojas Zarcinas sužinojo,
Jis ar sūnus yra vyriausias Vilniaus pamišėlis. Jis keikęs gyvų prakeiksmų ir šaukęs, kad žmonės bėgtų iš miesto, kas kur gali, nes artėjant visiems didelė nelaimė. Tai jau pamišimas. Bet iš tikrųjų jis nėra toks pasiutęs, kad reikėtų jo saugotis. Atėjo ta diena, kai Izersonas išėjo iš ligoninės. Išėjo iš ten padėvėtų apsiaustų, apsiavęs porą naujų telaičių kaliošų. Gydytojas Zarcinas jam padovanojo, kuriuos prieš išeidamas pacientas pasakė. Daktarė, kad jūsų galva būtų sveikut sveikutėlė, kad niekas jūsų nepasigestų, aš grįžtu į sinagogų kiemą. Turiu ten sakyti svarbų pamokslą, bet jūs, daktarė, darykite viską, kad kuo greičiausiai paliktumėte Vilnių. O jūs nežinote, ką aš dėsiu. Gydytojas Arcinas pritariamai linkčiojo galvą ir paklausė, o iš kur jūs žinot, kas čia dėsis? Nes pranašystė atsiskleidė man, Izersonui, iš viso Vilniaus jis pasirinko mane. Tai aš prašau pasakyti, kas čia dėsis? Oi, neklausk, daktarė, neklausk, kas čia dėsis, neklausinėk. Izersonas gailiai pravirko. Jo pačiai virpėjo su kiekvienu atsidusėjimu. Gydytojas Zartinas stovėjo su glumės, nežinojo, ką sakyti. Izersonas trynė akis abiem kumšiais ir kalbėjo. Apsiaustas ir kaliošiai jums bus užsveitina. Aš turiu jūs tik vieną prašymą. Jeigu bėgsite iš Vilniaus, eikite mano žmoną. Jį baisi nevykelė. Mes išsiskyrė. Jis dėkime kaip ir mano žmoną. Ką čia nusivelkis? Iš ligoninės Izersonas grįžo pasikeitęs. Jis ėmė laikyti švaros, šukavo barzdą. Gydytojas Zarcino apsiaustas naktį tvarkingai kabodavo ant vinies. Jis susirado batinę antklodę, kurią kaimynė buvo išmetusi. Kaliošus jis kas rytą nuvalydavo šlapiu skudurėliu. Surinkęs keletą grašių iš išmaldų. Izersonas įprato samdytis bričkutę, kad nuvyktų į stotį. Nusišlabinti. Sinagogų kieme buvo vieša iškėlė. Bet jau nebe jam. Nebe Izersonui. Jo pamokslai taip pat pasidarė tokie santūresni. O ir nešvankybių bei prakeiksmų buvo mažiau. Jis nebekalbėjo taip vaizdžiai. Tik prašė Dievo, kad apšviestų Vilniaus žydams protelį. Nelaukti stebuklo, bėgti, kur akis mato. Bet viso to nepakako didžiosios sinagogos šiame su Rebbe Chaimui Goldmanui. Izersonas dar turėjo savo chasidų, pasiekėjų, kurie ateidavo klausytis jo pamokslų. Laidotuvių maldyklos laiptai buvo netoli iš įėjimo į didžiąją sinagogą. Šiame sujaudino erzelys ir žmonių kaimynystėje. Jis ėmė persikėti į Izersoną ir jam grasinti, kad išvarysiu tave iš sinagogų kiemo, jeigu tu nesiliausi. Pamokslauti ir ten, jeigu reiks man čirkų. Taip pat didžiosios sinagogos gabajai skundėsi, kad prieimimas prie sinagogos visada esas pilnas elgetų, pamišėlių, nuplyšėlių ir visokių dikaduonių. Ir viskas dėl Izersono. Taip praėjo žiema ir dalis pavasarį. Vilnius nepajudėjo iš vietų. Šiek tiek žydų vis dėlto paliko miestą. Haluchai iškeliavo į pažadėtąją žemę, taip pat keletas nusigyvenusių prekybininkų. O likusieji toliau tempė vargo naštą ir laukė geresnių laikų. Izersono pamokslai nublėso.
kol jis dėvėjo skarmalais ir kalbėjo nešvankybę, sutraukdavo minės klausytojai. Vos tik užsivilko gydytojo Zarcino apsiaustą ir susišukavo barzdą, jau mažiau rūpėjo. Jo kalbos taip pat tapo solidesnės, tokios dalykiškesnės. Vaikai buvo sunkus, rankus studentai neleisdavo pereiti gatvę, šaukdavo, kad pažydus nepirktų. Net kiemsargis Vincentis, kuris valė įėjimą į sinagogų kiemą, sužiūrėjo ir gazdino, sakydamas jog ateisės laikas, ateisės, oi ateisės laikas parodyti. Kas jau viršesnis. Užtat Izersono pamokslai skleidė nusiminimo nuotaikas. Iš jo laukia nešvangaus žodžio, kuris nuvytų moteris, laukia prakeiksmo, kuris durtų vadai PAK į septintą šonkulį. Tokį tik vilniečiai supranta. O jis vis ragino bėgti iš miesto. Bėgti, bėgti kažkur tai. Atrodytų lyg kas lauktų žydų iš Vilnių. Vieną dieną Izersonas apsiskelbė konsulų ir ėmė išdavinėti išvažiavimo vizas. Jis sėdėjo ant laidotojų maldyklos laiptų ir dalyjo savo išrašytas vizas, kurios buvo šitokios. Aš, rabinas Izersonas, paskutinis pranašas mieste, išduodu popierių vykti į pasaulio kraštą, į ten galima vykti traukiniu arba povandeniniu laivu. Pateikęs šią vizą, neprivalo mokėti už biletą. Pamatęs, kad niekas nesiveržia imti jo vizų, jis pradėjo vaikštinėti Vilniaus gatvėmis ir jas dalinti kairiai dešiniai, kairiai dešiniai. Žydai paskaitydavo tas kelias eilutes, kažką numykdavo, ištesdavo šitą dokumentą iš šiukšlių dėžę. Tarp Vilniaus pamišėlių pasaulio krašto valstybės konsulas rado pritarimą. Jie visi sutiko išvykti į ilgą kelionę, viena tikrumų dama, Rochelė dviejo, nenorėjo skirti su savo garderobu. Šitaip Izersonas sinagogų kieme paskelbė svajonę apie tolimą kelionę. Visi pamišėliai vaikščiojo sudirgę. Šiandienės arbatinėje jie vien ir kalbėjo apie važiavimą į pasaulio kraštą. Bet tikrų pamišėlių sinagogų kieme pasirodė nežinia kokių žydų ir žydžių ir nebuvo žinoma, kokie kipšai juos apsėdo. Paskutiniais metais iki Isersono pranašavimas išsipildė, jau nebeįmanoma buvo pereiti sinagogų kiemą, taip tiršta ten buvo tikrų bepročių ir puspročių. Visas Vilnius stebėjosi, iš kur atsirado tiek daug trenkų. Izersonas tapo jų vadeiva. Vėl atsirado jo pamokslo klausytojų, prisidėjo šiaip žmonių pageidavusi pasiklausyti, tai pusę ausies, ką pranašas kalba, bet netrukus gailėjosi tuščiai laiką sugaišę. Vis dėlto tarp pamišėlių ir elgetų jo žodžiai rado atgarsį. Šviečiant mėnulį, Izersonas šliaužėjo kokį sinagogų kiemą. Karštis neleido jam miegoti, jis galėjo pereiti sinagogų kiemą užmerktom akim. Nebuvo ne vieno kampelio nuo viešosios pirties iki pat kamarėlių uždažytojų maldyklos, kuriame Izersonas būtų jautęsis nejaukiai. Jo ligotame prote kilo vaizdas, kaip sinagogų kiemas atrodys po to, kai jo pranašavimas įsipildys. Jis mintise matė, kaip didžioji sinagoga Vilniaus žydų pažyba guli sudaužyta, kolonos, kurios palaiko išgaubtas lubas, perlaužtos, purpurinės aronkadešo užuolaidos suplėšytos, varinės aronkadešo durys numestos už sakyklos, žoliniai solai išmėtyti, kur pakliuvo, ir Vilniaus gaono maldyklą savo vaizduotėje jis matė sugriautą, durys sulaužytas, iš stiklų vien šukės, visos maldyklos ir sinagogos sudaužytos į šipulius, geležiniai vartai, kurie vedė į žydų gatvę išlupti iš kartų kartas pergyvenusių vyrių. Šalia Strašūno bibliotekos sinagogų kieme jie savo vaizduotėje matė išmėtytas, suplėšytas toras.
Vienintelis medis sinagogų kieme, kurio šakos žvelgdavo į šendelės arbatinę, guli nukirstas prie kelio į tužmuškas. Jis ir sūnas pats išsigando savo spėjimo. Šauksmas išsiveržė iš jos širdies gelmių, dejonė nutraukė tylą sinagogų kieme. Jis ir sūnas plėšė savo marškinius į skutus ir kaukė į dangų tartum sužeistas žvėris. Nedaryk to! Nesugriauk mano Vilnią, mano sinagogų kiemo, mano pasaulio. Kiti pamišėliai, kurie gyveno sinagogų kieme, pabudo ir apsupo savo vadeivą, glaudėsi prie jo ir pravirko nejaukę naktį. Po to Izersonas keletą dienų visai nekalbėjo. Laidotųjų maldyklos Šameso pati teigia, kad kitoks pamišimas dabar apvaldė jį. Pirma jis pasireiškė pamokslavimu, o dabar tylėjimu. Haimas Gordonas, vyriausiasis didžiosios sinagogos Šamesas, aną naktį taip pat nemiegojo. Triukšmas ir šauksmai sinagogų kieme jį pažadino iš miego. Pastaruoju metu jau buvo nebeįmanoma tų pamišėlių iškęsti. Jis nusprendė kažką daryti. Atvyksta aukšti svečiai, didžiosios sinagogos apžiūrėti, o juos užpuola pamišėliai bei elgetos. Sarmata ir gėda tokiam miestui kaip Lietuvos Jeruzalė. Štai buvo atvykęs į svečius dailininkas Markas Šagalas. Tai jis negalėjo atsiginti nuo prašeivų gaujos, kad ir kiek jis davė monetų, tiems vis buvo maža. Gordonas, kuriam didžiosios sinagogos garbė buvo labai brangi, nežinojo, kur slėptis iš gėdos. Jis pasidarė su galais ir drauge priejo išvadą, kad reikia rasti kitą vietą pamišėliams su Isersonu prieš akį. Reikia iššluoti juos iš sinagogų kiemo. Isersonas išgazino žmonės savo pranašavimais apie Vilniaus žlugimą. Laikai ir šiaip nesaugus, tik jo pamokslo ir ta trūksta. Reikia surasti jam ir jo bandai vietą, kur turėtų sirbo šaukštą ir šiokį tokį gultą, kur jų pamišimą tyri laukai teregėtų. Vienas iš gabajų, bankininkas Šeškinas, nuėjo pas miesto prezidentą, savo gerą pažįstamą ir pasiekė, kad tas sutiko padėti įgyvendinti planą. Tiesą sakant, pats prezidentas taip pat buvo suinteresuotas atsikratyti Vilniaus pamišėlių. Mat tie skandalus keldavo ir už sinagogų kiemų ribų. Planas buvo toks. Įkurdinti pamišėlius Valkininkų miestelėje pas vietinius žydus, Vilniaus magistrato ir žydų bendruomenės lėšomis. Tenai jie turėtų gauti valgio, gėrimo ir gultą. Vieną gražią vasaros dieną surinko visus sinagogų kiemo pamišėlius vežti į Valkininkus. Priekyje ėjo Izersonas, persimetęs per petį apsiaustą, kurį buvo gavęs iš gydytojo Zarcino. Vilniaus žydai lydėjo pamišėlių maršą liūdnomis akimis. Kad ir kaip yra buvę, bet su jais buvo lyg ir linksmiau. Izersonas pamatė minioje Šamesą Haimą Gordoną ir sušuko. Nepchaimai, atminkit mano žodžius. Mes paliekam miestą ir visas Vilnius kada nors mums pavydės. Izersonas nežinojo, kad juos veda tik į Valkininkus. Jam rodėsi, kad einas į ten, į pasaulio kraštą, gelbėtis. Vilniaus žlugimo jis nematė. Jis ir visi kiti pamišėliai žuvo Valkininkų miestelėje. Toli nuo pasaulio kraštą. Ir po jo mirties Vilniuje daugiau nebeatsirado brangų. Jis buvo paskutinis.
Nur